Kaip ir kiekvieną dieną, vėl laukiame nenuspėjamų ir azartiškų lenktynių. Kaip niekada, šiandien šauniai atrodo devintasis numeris. Žybčioje pasagos, užverda kraujas, laukimas tiesiog veda jūs iš proto, ar ne? Todėl lenktynės pradeda! Sveiki visi naujai prisijungę prie mūsų. Pažiūrėsim, kaip šiandien seksis mūsų dalyviams. Puikus startas! Šios dienos žirgas favoritas yra numeris 11. Pirmas bėga numeris 2. Wow! Greta bėga numeriai 11 ir 5. Ei, jūs tik tai pasižiūrėkite. Į priekį smarkiai įsiveržia numeris 5, aplenkęs numerius 2 ir 11. Puiki kova. Įveikus lygiai pusę trasos, pirmasis bėga dalyvis, kurio numeris 5. Pirmin, pirmin. Taip ir toliau, nagi, pirmin, pirmin. Į priekį smarkiai įsiveržia numeris 2, aplenkęs numerius 5 ir 11. Šaunuoliai, pirmin. Numeris 11 lenkia numerį 5. 200 metrų iki finišo. Nedrįstu daryti jokių išvadų. 100 metrų iki finišo. Kuris iš dalyvių kirs pirmas finišo liniją? Ogi tai numeris 5. Taigi pirmą vietą laimi numeris 5. Antra vieta atitenka numeriui 2. Trečią vietą laimi numeris 11. Na, kokios aršios grumtynės, man net širdis į kulnus nusirito. Kiekvienas žirgas kovėsi iki paskutiniųjų, kad laimėtų jums pinigų. Tad tikrai neapsirinka tie, kurie bando laimę mūsų loterijoje. Prisijunk ir tu.